Dažnai automobilio užvedimo problema žiemą nulėmė ne vien akumuliatorius. Problemas gali kilti dėl netvarkingos elektros instaliacijos, blogai veikiančio generatoriaus, netvarkingų pakaitinimo žvakių, įtampos relės, reguliatoriaus gedimo. Įprastai užvesti automobilį pakanka 40% akumuliatoriaus galios. Žiemą, kai oro temperatūra nukrenta gerokai žemiau nulio, akumuliatoriaus pajėgumas sumažėja ir jeigu jis pilnai neįkrautas, jo galios užvesti šaltą variklį nebepakanka. Tačiau nebūtina iš karto keisti akumuliatorių, dažnai užtenka jį pilnai įkrauti. Visą laiką reikia žinot, kad akumuliatorius pats mašinai nebūna 100% pasikrovęs. Ir prieš kiekvieną žiemą arba prieš kiekvieną šaltį, kaip jūs sakėt, gerai būtų per naktį arba parą akumuliatorių pasikraut papildomai. Ką rodo ta situacija? Jeigu pasikrauni papildomai, tada iki kito 30 laipsnių šalčio jau nebereikia jo krauti. Ir jeigu to nepadarei, tai vis tiek prie 10-15 arba vėliau prie 25 vis tiek nebeužkuri automobilį ir reikia į tą akumuliatorį pasikrauti. Jeigu tai laiką garaže šiltam, tai ta liktai bėdos nebūna. Bet jeigu tik tai rytą, penktadienį, vakare palyka, šeštadienį, sekmadienį, naujį metą ir pirmadienį pusę Lietuvos akumuliatorį neužvedė. Esant šaltam orui, specialistai patarė akumuliatorius sužadinti įjungiant automobilio žibintus ar kitus elektros energiją naudojančius prietaisus. Tam sugaišite minutę kitą, bet akumuliatorius bus pasiruošęs automobilio užvedimui. Tikrai yra racija, 100% racija yra ir visada tai reikia daryti. Atsisėdus į automobilį, pirmą reikia įjungti šviesas, po to jas išjungti, ar ten pajunginėti kažkokį mygtuką ir po to bandyti užkurti akumuliatorį. Arba dar prieš užkuriant pabandyti su žvakiam pažaisti. Kol sušyla, vėl išjungi, vėl sušyla, vėl išjungi ir jis automatiškai irgi treniruoja jau kažkiek. Visgi, jeigu jau tenka ieškoti naujo akumuliatorius, akumuliatorių centro Filexa direktorius Dainius Žebrys patarė vadovautis trimis paprastomis taisyklėmis. Pirma rekomendacija, jeigu žmogus perka, kaip sakyt, bet kur, kolonėlė ar centras ar dar kas nors, tai įsitikinti, ar akumuliatorius pakrautas. Kažkaip sužinoti, koks jo voltažas. Paprašyti pardavėją ar ką, kad pažiūrėti voltažą. Nes kad nenusipirkt seną prastovėjusią degalinį metus laiką akumuliatorį. Pagrindinis dalykas. Antras dalykas, pagal akumuliatorių svorį. Jeigu stovi vitrinai du akumuliatoriai analogišką kainą, sakysim, vienas 100 eurų, kitas 100 eurų, tai kuris bus lengvas, o kuris sunkus, tai tada bus visiškai skirtingi. Tai pirkt sunkesnį. Tai čia paprastam žmogui, aišku. O taip geriausia, kaip visi mėsą eina pirkti mėsos skyrius, ten duona į duoną skyrius, kepykla, tas bulkutės į kepyklas eina, tai akumuliatorius reikia įti specializuotas akumuliatorių parduotuvės arba specializuotas servisas. Pasak specialistų, žiemą užvedant variklį sunaudota elektros energija normaliai veikiančiame automobilyje atstatoma tik per maždaug 20 minučių variklio veikimo. Tačiau prisiminkite, kad vienu metu jungta visa automobilio elektronika suvartoja kelis kartus daugiau elektros energijos, negu generuoja generatorius. Todėl važinėjantiems trumpais atstumais patariama nejungti pilnu pajėgumu nebūtinų elektros prietaisų.